kartą išėjo į medžioklę kunigaikštis Gediminas. Pamatė didžiulį piktą taurą. Ir nukovė tas kunigaikštis Gediminas taurą. Užmigęs ant aukšto kalno susapnavo sapną. Šiąnakt sapnavau keistą sapną. Ant kalno staugė geležinis vilkas. Ką tai reiškia? Nežinau, eik pas Lasteiką. Sapnavau keistą sapną. Ant aukšto kalno staugė geležinis vilkas. Staugė taip stipriai kaip 100 vilkų. Tai galėtų reikšti. Geležinis vilkas reiškia, kad ant to kalno turi pastatyti pilį. Vilkas staugimas reiškia, kad garsas apie miestą skris po visą pasaulį. Joy.